Per orą šis automobilis smeigia kaip kokia adata. Nereikės ilgai makaluoti vairu. Oficialiai yra vandens buteliukų čempionas. 2008 metų pabaigoje į Europos gatves išriedėjo štai tokie antros kartos Honda Jazz. Tiesa, Amerikoje šie modeliai vadinasi Honda Fit. Šiuos automobilius Honda gamino iki pat 2013-ųjų, o 2011-ais jie buvo atnaujinti. Ir apart smulkių kosmetinių pasikeitimų buvo patobulinta šio ir taip ganėtinai aptakaus automobilio aerodinamika, pamažėjo jo degalų sąnaudas, taip pat 1,4 litro varikliai gavo be pakopės arba CVT tipo automatinės transmisijas. Pakalbėkime apie antros kartos Jazzo priekį. Smaila jo nosis, štai tokie trikampiai žibintai, iš tikrųjų iš tam tikros perspektyvos sudaro visai dailaus automobilio įvaizdį. Pažiūrėkite, kokio dydžio yra priekinis stiklas. Jis yra taip pat labai nuožulnus, tai leidžia sudaryti įspūdį, kad per orą šis automobilis smeigia kaip kokia adata. Tačiau turime ganėtinai didelius priekinius statramščius, kurie tikėtina, kad už tos dalį vaizdo važiuojant. Tačiau apie tai mes pakalbėsime važiuodami šiuo automobiliu. Honda Jazz yra kažkas pusiaukelė tarp hatchbacko ir tarp kompaktiško vienatūrio. Ir apie šiuos automobilius tikrai galvoja tos šeimos, kurioms svarbiausia yra patikimumas ir praktiškumas. Viduje tikrai tilps jūsų vaikai bei draugai, taip pat ir jų bagažas, tačiau tiems žmonėms turėtų būti visiškai nesvarbu, kas yra montuojama po variklio gaubtu, nes Honda Jazz variklių gamą sudaro tik tais du mažo darbinio tūro benzininiai agregatai. Tiesa, antros kartos Jazzas gali sudominti ir vyresnio amžiaus vairuotojus arba seniorus. Kodėl? Todėl, kad durys atsidaro labai plačiai ir atsisėsti į automobilį yra vieni jokai. Nėra jokio didelio laiptuko, tiesiog paimate ir atsisėdate. Atrodo, iš karto orientuota į būtent tą auditoriją. Atsisėsti ir įsitaisyti prie vairo yra tikrai vieni jokai, ir nors tai nėra aukštas ar padidinto pravažumo automobilis, visgi sėdynę galima šiek tiek kilstelti, kad jums atsivertų platesnis vaizdas per šio automobilio langus. Vairas patogus, tiesa, paminėkime ir medžiagų bei surinkimo kokybę. Matome, kad vairas jau yra gerokai apsitrynęs, nors šio automobilio rida siekia kiek daugiau negu 120 tūkstančių kilometrų. Taip pat kai kurios detalės truputį tarpusavyje juda, tačiau bendrai žiūrint viskas išsilaikė pakankamai gerai. Valdikliai yra labai aiškus, prietaisų skydo dizainas yra taip pat atitinkantis tų laikų epochą, tai yra 2008-2013 metų epochą. Neatrodo šis automobilis labai pasenęs ir sėdint vairuotojo pozicijai atrodo, kad labai lengva viskuo operuoti. Paskaičiuokime, kiek yra vietų, kuriuose tilptų vandens buteliukas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ir 10. Antros kartos Honda Jazz oficialiai yra vandens buteliukų čempionas. Savo asmeninius daiktus galite pasidėti iš tai šias patogias vietas. Čia tilps ir jūsų piniginė, ir jūsų telefonas. Tai galite tikrai patogiai išnaudoti šio automobilio saloną ir važiuojant ilgesnėje kelionėje su vaikais, visa tai jums tikrai pravers. Visgi tęsiant šio automobilio praktiškumo dalykus, mes matome, kad čia nėra tokios normalios užsidarančios daiktadėžės, kuri turėtų ir patogų porankį. Tai reiškia, kad ilgesnėje kelionėje neturėsite kur pasidėti savo dešinės alkūnės. Visgi, šis automobilis patiks ne tik jaunimui, bet galimai ir senukams ne tie, kurie vairuoja, bet ir tie, kurie nori atsisėsti į automobilio galą. Galinės durys taip pat atsidaro labai plačiai. Atsisėsti į galą yra lengva, patogu. Turime nemažai vietos keliams, taip pat turime užtektinai vietos galvai, net ir aukštesnis keleivis gali atsisėsti. Ilgesnėje kelionėje galima nebent pavargti nuo to, kad ne visai prisispaudžia apatinė šlaunies dalis. Tačiau tai dar ne viskas, pažiūrėkite, ką gali šios automobilio sėdynės. Mes galime ją tiesiog pakelti, užrakinti ir taip pat po kiekvieną sėdynę yra štai po tokią daiktadėžę. Todėl vietos, kur pasidėti savo daiktus, tikrai turės jaunesnės šeimos.
Ir tai dar ne viskas. Štai pažiūrėkite, jeigu aš noriu sulankstyti šią sėdynę, apatinė dalis suvažiuoja žemyn ir gauname labai patogią erdvę stambiems kroviniams vežti. Tačiau pereikime į pačią bagažinę ir pažiūrėkime, ką suklo pačiam automobilio gale. Dangtis pasikelia patogiai, aukštai. Tiesa, jeigu norite nuimti bagažinės uždangalą, reikės šiek tiek pavargti su štai tokiais paprastais buitiniais kabliukais, juos atkabinant. Išsiemam bagažinės uždangalą. Jį galima pasidėti kažkur, kad nemaišytų. Ir sulankščius ir kitą sėdynę gauname milžinišką erdvę. Čia galite realiai pervežti net normalaus dydžio komodą. Tai yra tikrai, tikrai praktiškas automobilis su labai, labai didelėmis galimybėmis. Susipažinome su antros kartos džiazo praktiškumo savybėmis, dabar pažiūrėkime, kaip šis automobilis važiuoja. Taip, antros kartos Honda Jazz, iš tikrųjų mieste automobilis elgiasi taip pat kaip kompaktiškas kokio C arba B segmento hatchbackas, netgi nesijaučia, kad tai būtų mažas vienatūris. Automobilio valdymas tikrai paprastas, lengvas, vairo kolonėlė ganėtinai greita, todėl norint daugiau pasukti ratus, nereikės ilgai makaluoti vairu. Pavarų perjungimo svirtis tokia tiksli, netgi sakyčiau visai smagi, smagiau valdosi negu kai kuriuose naujuose automobiliuose su mechanine pavarų dėže. Bet prie paties automobilio reikia priprasti ir kai kuriuos dalykus reikia planuoti iš anksto. Kadangi šis automobilis turi 1,2 litro variklį, tai jo sukimo momentas mažas ir norint kažką aplenkti, reikia antrą pavarą spustelti, palaukti, kol jisai išsisuks ir tik tada jisai pradeda važiuoti. Kadangi jo maksimalus sukimo momentas siekia tik 114 Nm, tai yra 1,2 litro sukimo momentas, tai reikia planuotis važiuojant į įkalnes ir jau iš anksto pasiruošti žemesnę pavarą. Kalbant apie triukšmą, Honda Jazz tikrai nėra nei labai triukšmingas, nei labai tylus automobilis. Jo garso izoliacija yra, galima sakyti, vidutiniška, atsižvelgiant, žinoma, į klasę, į segmentą. Įsibėgėjus iki didesnio greičio galima išgirsti vėjo keliamą triukšmą. Taip pat mieste nuolatos girdėsite variklį, kadangi jisai turėtų dirbti aukštesnėme sūkių diapazone. Ir kartais galima išgirsti ir padangų keliamą triukšmą, tačiau žinoma, jis labiausiai priklauso nuo pačių padangų. Iš vairuotojo perspektyvos iš tikrųjų atsiveria visai neblogas matomumas. Langai yra pakankamai dideli, priekinis stiklas iš vis yra tiesiog milžiniškas ir pasiekti jį iš vairuotojo pozicijos netgi yra ką veikti. Tai reiškia, kad šitie vat, priekiniai statramščiai bus labai dideli ir kai kuriuose ankštose sankryžose jie jums užstos nemažai vaizdo. Tiesa, kai kuriuose situacijose gelbsti štai šie va, papildomi maži langeliai, per kuriuos taip pat galima pasižiūrėti, kur jūs važiuojate. Vidrodėliai yra dėkingos formos ir puikiai atskleidžia, kas yra už jūsų. Taip pat galiniai statramščiai yra truputį stamboki ir manevruojant atbulinę pavarą, gali reikti šiek tiek laiko priprasti prie šio automobilio gabaritų. Taip pat ir nelabai gelbsti tas faktas, kad automobilio nosies nesimato ir parkuojantis vis norėsis pasistiepti ir pasižiūrėti, kurgi yra automobilio priekis, bet jo paprasčiausiai nepamatysite, todėl reikės priprasti. Antros kartos Honda Jazz funkcijų valdymas yra labai paprastas, labai primityvus, primena kai kuriuos kitus automobilius, pavyzdžiui Ford Fiesta. Tai turime tokius ratukus, kuriuos sukdami galime pakeisti, pavyzdžiui, oro kondicionieriaus pučiamą kryptį, taip pat temperatūra yra reguliuojama pačiu elementariausiu analoginiu būdu. Čia nėra jokių jutiklinių ekranų, kurie blaškytų vairuotojo dėmesį. Viską daryti yra labai paprasta ir patogu. Neįtikėtinos antros kartos džiazo praktiškumo ir patikimumo savybės paverčia šį automobilį itin paklausiu tarp jaunesnių šeimų arba tarp vyresnio amžiaus vairuotojų. Džiugina ir tai, kad šių automobilių išliekamoji vertė laikosi taip, lyg būtų įkalta. Automobilyje Honda Jazz turi būti keičiamos žvakės kas tam tikrą nustatytą laikotarpį. Jeigu jūs nepakeisite žvakių, tai jos suges ir reikės jas keisti tada, kai jau sugedusis. Bet yra kita problema, kuri nemaža visgi. Žvakės, jeigu nekeičiamos kurį laiką,
gali sugesti indukcinės ritės arba babinos taip vadinamos. Tada kaštai daug didesni, todėl geriau reikėtų prižiūrėti ir keisti žvakės nustatytų laikotarpių, tada nereikės keisti indukcinių ryčių, kitaip vadinamų babinų. Daugiau prie variklio problemų kažkokių tikrai nėra. Šis automobiliukas yra su mechanine pavarų dėžė, tačiau yra automobiliai ir su automatinėm pavarų dėžėm. Taigi tos automatinės pavarų dėžės, kurios yra be laipsnės ar vadinamos CVT, tikrai jeigu jau sugedo, tai pataisyti ją labai nelengva. Ir gedimai tie būna tokie, kad judant iš stovimos vietos pajudant, atsiranda tam tikras drebėjimas. Taigi pavarų dėžės nėra labai patikimas. Sekantis dalykas, kas nėra labai geras nenaujiems Honda Jazz automobiliams, tai yra korozijos židiniai. Jų galite atrasti ir ant dugno, ir ant atskirų detalių, tai yra pavyzdžiui posparnių, slenkščių, sparnų ir prie galinės bagažinės dangčio. Taigi šitiek nedaug kėdimų šitam automobilyje, jisai patikimas ir jį galima eksploatuoti tikrai tinkamai miesto sąlygom. Jeigu norite pirmieji peržiūrėti naujausias apžvalgas, prenumeruokite AutoPlus LT YouTube kanalą. Taip pat, jeigu norite pažiūrėti anksčiau pagamintas naudotų automobilių apžvalgas, paspauskite štai čia. Ir nepamirškite sekti mūsų Instagrame.